Color Insider puikiai tinka dažnam plaukų dažymui. Formulė, kurios sudėtyje nėra amoniako, nedirgina galvos odos, todėl klientai ryštasi dažytis plaukus dažniau. Padalinkite plaukus į 4 dalis. Atskirkite ir susekite. Sumaišykite A formulę produkto tepimui skirtų šepetėlių, kad priemonės pakaktų padengti taugusius plaukus. Pirmiausia, nutepkite atskirus plaukų kvadratų kontūrus, nuo galvos odos palikdami 1 cm. Pradėdami nuo apatiniojo dešiniojo kvadrato, atskirkite plonas plaukų sruogas ir dažus tepkite ant ataugusių plaukų. Taip, atskirdami plonas plaukų sruogas, padengite visus kvadratuose ataugusius plaukus. Norėdami patikrinti, ar gerai padengiate plaukus priemonę, lengvai praskirkite viduriniuosius plaukų segmentus ir galiukus. Palaukite 35 minutes. Tai reikalingas laikas plauko struktūros atnaujinimui. Sumaišykite Color Insider priemonės, skirtos viduriniesiems plaukų segmentams ir galiukams padengti. Sumaišyta masė turėtų būti vientisa, be burbuliukų ir vienodo atspalvio. Pradėkite tepti nuo apatiniojo dešiniojo kvadrato ir tepkite B formulę ant viduriniųjų plaukų segmentų. Įsitikinkite, ar plaukai yra visiškai sausi. Norėdami plaukus padengti tolygiai, tepkite itin plonas sruogas. Ištepkite ir kituose kvadratuose esančius plaukus. Norėdami spalvą atnaujinti, palaikykite 20 minučių. Kruopščiai nuskalaukite ir ištrinkite galvą šampūnu ir šiltu vandeniu. Spalva yra tolygi nuo pačiaknų iki galiukų. Glotnus ir blizgantis plaukai – nepriekaištingas rezultatas.